Kas ten grįžta, te? Žali! Filmuoli manęsą! Gerai, Miglė, gerai, gerai, kas padeda Miglė? Per toliau atsispyrė, Miglė. Ramiai. Gerai. Pasispyrėt per toli, mergaitės. Grįžtat! Plačiai žaiskit! Plačiai! Gerai, gerai, Danielė. Ką? Aine, aine, arčiau, arčiau. Ateik arčiau, blė. Kamilė nuošaliai. Autas neskaitų nuošaliai. Teisėja. Tu jie žinau, tu kas damesi iki ten tą autą. Plačiai, vėl visi vidury. Grįžkam, žalėto. Žiūrėk, apie jau gražiai. Aina, na. Ai, tu Donatai, Donatai, blė. Įvartis. Kurkit. 1-0. Donatai. Čia netyčiukas buvo. Tu ten ką ten gaudėjai? Ką ten darėjau? Meta sako, jūs žaist nemūk. Meta sako, jūs žaist nemūk. Ambulė. Plačiau, mergaitės, plačiau! Karolina! Plačiai! Žali, Karolina, į šoną! Goda į šoną, Urtė į šoną! Neleis, neleis manęs, jei ten žaliruot! Gerai, labai, Miglė! O, ble, pasą nedarė. Pasą reikėjau duoti. Vėl visi vėl krūvoj. Plačiai, Donatai. Paulina, ramiai. Gerai, gerai, Paulina. Tavo, Miglė, tavo šaunuolį. O, ble, ką visai puikiai. O, kas ten, Danielį? Jo, nu, Danielį ir Miglį. Gerai, Miglė. Tik tai grįžtų į Miglę Milaną. Grįžtą, oranžiniai. Grįžkit. Į tuos vartus yra. O į tuos, kuriuos reikia, nėra. Tavo drauginė neteina pas tave. Ką? Ko jie neteina pas tavęs? Ką? Tu prie ko čia mano draugė? Dabar ir mes... Nesisveikinusi? Aš nesanau prie ko mano draugė. Tu tai stik, blėma, būdavo? Nu, tai būdavo prieš kai mes. Matai jo, blėma. Septynės. Ne, prieš mane, nes mane nesisveikinė su tavim, na. Kas ten atvarus? Danieliai, blė. E, teisingai, neturi kam duot pasų. O tu, Danielė, nemušk, jeigu neturi kam duot. Tai vieną būtent suvarus galėjau varyti į vidurį. Ir ten nesau pasirmant.
Atidenkit, nesovėkit. Ne vienas nežais, tu tik tai nebambėjus. Neleis, neleis manęs, na! Kovojam, Danielė, neleiskit migliai! Prieikit prie Milanos! Žali grįžt, Milano! Galėt. Nu, viena bando, bet vis tiek atvykė, nu. Aišku. Žali! Migliai man pasūdo gaudu. Pasidenkit, paėmė į priekį, žali pasidenkit! Miglė, grįžk, kurte, grįžk! Kurte! O, Jėzus, tavus. Va, tu va vadovaukė, mums plėka. Vadovaukė, šilpų. Aš matau. Tau užtenka. Kamilė, kodėl atsva? Man ta Kamilė visai normaliai. Pats įvartus. Kamilė visai normaliai, ne? Va? Prasimingi daro. Jo. Lemba, tikrai. Nu, žinai, metai kokia proto ir viskas ta. Pizdo. Labai proto. Žaliu. Nuo vartų. Kiek čia laiko žiūrės? Kodėl man atrodo čia kurta? Ką tu sėdėsi prie? Ką? Dar nėra normaliai buvo kelyje. Davai, davai, 7 minutės normaliai pažaidėm. Greičiais, greičiais, plačiau, gerai. Danielė, nenumuš bet kur. Bėg, Miglė, nesustok. Taigi būtų, bet ta. Kas būtų? Kas būtų? Nu, šalia sakėm. Tavo! Kas padė, grįžtas? Nu, žiūrėk, apeina, nekrenu, aš tai suprantu. Šaunuoliai! Gerai, Milana! 2-0. Paskirti, įvarčiu. Bet kada, visko man sada gerai žaisti. Gerai, iki įvarčio! Iki įvarčio, viskas, 2-0, bet... Viskas! Kas pralaimė viską tvarko? Plačiau, plačiau! Kamuolius turim. Plačiai žaiskit! Negalima nugarą stumdyti. O, viešpatie, vėl jūs. Paspaus, Miglė. Neleis, neleis, neleis. Gerai. Gerai, Danielė. Jūs matos, kad man kad gyvenė, tai po gaižinė man atrodo. Vienas gynybui. O, Jėzus. O, Jėzus. Gerai, Goda, ramiai.
Paskui pasakyti, kad ten viskas sudėtų ir padaryti nuotrauką. Palauk, tuose vartų. Nes pasaulyje.